Sveiki, kviečiu žiūrėti laidą vairuotojams profesionalams Vairo brolija. Esame Olandijoje, šalyje garsėjančioje prekyba, uostais, transportu, sūriais, gėlėmis. Ir anksčiau olandai taip pat buvo žinomi savo pirkliais ir vairuotojais. Dabar, kaip ir daugelį kitų valstybių, vairuotojais Olandijoje dirba įvairių tautų žmonės. Socialiniuose tinkluose apstu informacijos apie įsidarbinimo galimybės mūsų vairuotojams. Pabandysiu nors trumpam įsidarbinti Want2Drive bendrovėje, kurioje jau dirba nemažai mūsų tautiečių. Olandijos keliai ir transporto infrastruktūra bene geriausia Europoje. Sunkvežimių eismas ribojamas tik ten, kur negalima pravažiuoti ir kur nesaugu. Netoli Šiaurės jūros Mazdik mieste susitikome su Vykintu Alsbergu. Kartu su juo važiavome krautis į daržovių sandėlius. Olandijoje iš Kauno kilęs Vykintas dirba tik pusmetį, tačiau jaučiasi čia savas ir vertinamas. Truputėlis praktikos su jaunu vairuotoju nepakenks. Aš mokykloje esu baigęs ne tik Lietuvoje, bet ir Anglijoje, Manchester mieste. Mokiausi multimedijos technologijų, Lietuvoje teko kolegijoje studijuoti. Teko daug darbų, iš tikrųjų dirbti įvairių, nuo bowlingo operatoriaus, padavėjo, barmenų ir visa kita, kazino krupyje. Kodėl pasirinkai vairuotojo darbą po tokių švarių darbų? Vairuotojo profesija pirmiausia turbūt kaip ir daugumą sugundė vien dėl to, kad neblogi atlyginimai. Tikrai jie yra pranašesni negu dirbant tuos darbus švarius, nors realiai dabar tai, ką aš dirbu, tai yra tikrai švarus darbas, tai yra geras, normalus darbas. Kaip atsiradai Olandijai? Internetu susiradau skelbimą Want2Drive, jisai buvo tiesa anglų kalba, aš pasiskambinau firmai, sužinojau, kad yra atstovas Lietuvai Augustinas, būtent Augustino dėka gavau šį darbą. Užsukome į namus, kuriuose gyvena vairuotojai iš Lietuvos. Šį pasisvečiavimą mums surengė Augustinas Markauskas, Want2Drive atstovas Lietuvoje. Augustinai, gražus olandiški žaliuojantis laukai, gražus namas ir čia gyvena Lietuvos vairuotojai. Taip, matome Lietuvos automobilis su lietuvišku valstybiniu numeriu. Čia gyvena Lietuvos vairuotojai. Esame Olandijoje, netoli Tilburg miesto. Tad kviečiu užeiti pasižvalgyti po šį namą. Namas, kaip matote, nėra mažas ir jame gyvena 3 vairuotojai iš Lietuvos, 3 atskiri kambariai. Prašau užeiti. Taip, ar mus kas nors įleis? Įleis, yra. Sveiki. Sveikas, Edvinai. Malonu tave matyti. Mūnas Vairo brolija. Atėjom pasižvalgyti po jūsų namą. Aišku, su jūsų leidimu. Iš karto pasakau. Tai va. Tai čia matome saloną, kur tikriausiai vyksta gyvenimas pagrindė savaitgaliais. Ane? Na jo, Tai va, tai tenais, kiek pamenu, virtuvę. Tai galime užeiti pasižiūrėti virtuvę. Maistą gaminate patys? Taip. Kartais būna draugė, pats gaminam. Tai va. Ką dažniausiai gaminate? O įvairiai, žinokit. Kaip kas sumasto, kaip kam patinka, kaip kam kas skana. O tai kartu gaminate su kitais kolegom lietuviais? Būna taip dienų. Kaip kartu visi namie, kartu gaminam. Jeigu atskirai, tai atskirai. Aš pamenu, kai dirbau Lietuvoje ugniagesiu, buvo maždaug 10 žmonių pamainoj ir mes dažniausiai visą laiką maistą gamindavom kartu. Tai tada bandom pasižiūrėti gyvenamasis patalpas. Antrame aukšte.
Taip, čia yra bendras koridorius ir vairuotojų prašymų mes negalime įti į šitą kambarį, bet pasėdžiame kambarį užeisim ir pasižiūrėsim, kaip Edvinas gyvena. Na, tokios, sakykime, paprastos gyvenimo sąlygos, bet tvarkinga. Tikrai neprastai. Tinka. Norint įsidarbinti vairuotojų profesionalu Olandijoje, vairuotojo pažymėjimo ir vairuotojo kortelės neužtenka. Mums tiesiog reikėtų kažkiek informacijos apie jūsų darbo patirtį. Tai tarkim, su kokiais sunkvežimiais važinėjot, kur važinėjot. Ir prie šios informacijos taip pat mes prašome informacijos apie jūsų buvusias darbovietas, kad mes galėtumėm tiesiog pasiteirauti, ar jūs ten dirbote. Ir taip pat mes prašome atlikti video prisistatymą. Tai yra labai trumpas prisistatymas, 30 sekundžių trukmės. Per jį jūs prisistatote angliškai, pasakote mano vardas toks ir toks, aš dirbau ten ir ten, šiek tiek apie savo patirtį kaip sunkvežimio vairuotojo ir viskas. Tai yra viskas, ko mums reikia. Profesinė patirtis, anglų kalba ir geri buvusių darbdavių vertinimai, norint dirbti Olandijoje, būtini. Mums reikia, kad bent jau pusę metų patirties turėtumėt su C arba CE kategorija. O iš tiesų labai priklauso nuo vairuotojo. Vienas vairuotojas gali dirbti 10 metų ir nedirbti taip gerai kaip kitas, tarkim, 5 mėnesius ir dirbti taip gerai. Tai manau labai daug priklauso nuo žmogaus, o ne nuo skaičiaus, kiek jisai dirbo ir kur dirbo. Visų pirma, kai mes įdarbinam tos vairuotojus, mes per video jau tą prisistatome, galima matyti, koks tas vairuotojas yra. Ir dažniausiai problemų dėl to neiškyla. Kai kurios įmonės prašo šiek tiek vairuotojų pavairuoti prieš įsidarbinant ir parodyti savo sugebėjimus. Bet tikrai nereikėtų dėl to pergyventi, nes mes visi suprantame, kad galbūt vairuotojas susijaudinęs, galbūt čia pirma jo darbo diena. Tai tikrai nereikėtų dėl to labai jaudintis. Prie vairo jaučiatės gerai, nekeikėte savo profesijos ir likimo, susikalbate angliškai su kolegomis ir darbdaviu? Viskas gerai, jūsų čia laukia. Jūs tinkate mums, mes jums tinkame, jūs atvažiuojate čia, mes pasirašom visus dokumentus, tai yra olandiška sutartis, taip pat turime ir lietuvišką vertimą, jeigu jūs norėtumėte viską persiskaityti ir geriau suprasti. Tada važiuojame į savivaldybę, mes kartu jumis nuvežam ten į savivaldybę ir jūs išsiemat BSN numerį, tai reiškia, kad jūs galite legaliai dirbti Olandijoje. Taip pat mes suteikiam jums sveikatos draudimą. Ir tada pristatome jau tiesiogiai jums savo klientams. Nuvažiuojam į įmonę, kurioje jūs dirbsite ir tai viskas. Kur nekur, bet pervežimų rinkoje dažnai būna nesutarimų, konfliktų, trinties ir nepasitikėjimo tarp darbdavio ir vairuotojo. Ar nepaliekate vairuotojo vieno svečioje šalyje? Mūsų pagrindinis tikslas, kad vairuotojas būtų iš tiesų laimingas. Tai mes visą laiką, jeigu būna kažkokių nesutarimų, mes visą laiką įsikišam. Ir mes visą laiką bandome surasti ir tarkim mūsų klientui, ir mūsų vairuotojui tam tikrą gerą sprendimą kažkokioje situacijoje. Tai mes visą laiką padedam ir jeigu kažkas ištinka, vairuotojai visų pirma skambina mums. Tai mes visą laiką sprendžiam tas problemas. Ir mes visą laiką tikrai geranoriškai norim padėti visiems. Ir kuruojat juos? Taip pat ir kuruojam. Ar gali susitarti su vadybininkais dėl neplanuotos poilsio dienos? Koks aplinkinių požiūris į vilkikų vairuotojus? Aš dirbu 8 valandas kasdieną, aš turiu daug laisvo laiko, aš grįžtu namo, man patinka geiminti, žaidimai, visi kita. Sąlygos nuostabios. Man patinka tai, kad nereikia labai stipriai skubėti, daryti kažką, rašinti. Visi maloniai tikrai bendrauja su tavim, žiūri kaip į žmogų, kaip į kvalifikuotą darbuotoją. Kaip tariamasi dėl algos? Vairuotojas dėl atlyginimo bendrauja su mumis. Mes mokame atlyginimą kiekvieną ketvirtadienį, tai yra kas savaitę. Ir visada mokam atlyginimus. Kai kurie vairuotojai gali pasirinkti, jeigu nori, kad mes mokėtumėm kas 4 savaitės. Bet šiaip praktikoje yra patogiau, kai kas savaitę vairuotojas gauna atlyginimą. Tai dėl atlyginimo jokių problemų nebūna. Jeigu iškyla kažkokių problemų dėl valandų skaičiaus, visą laiką mums paskambina ir mes visą tai išsiaiškiname. Taip, tai kai ilgiau. Tarkim, kažkokia klaida įsivėlė, tarkime,
atlyginimų lapelyje ir vairuotojas tai pastebėjo, tai mums paskambino ir mes tiesiog viską susitarėm. Dėl ko aš vėlgi rinkausi Olandiją, kad labai retas žmogus, kuris nekalba angliškai, vadinasi, aš kadangi angliškai komunikuoju, tai antra mano kalba, tie patys vyresni žmonės, jie puikiai visą laiką matydami, kad kažkas tau nesiseka, prieis, pagelbės, paaiškins, kaip daryti reikėtų tą darbą, visą laiką duos patarimų. Ir tikrai, ką norėjau pasakyti, tai draugiška tauta. Tikrai labai priema tuos emigrantus, galima sakyti, draugiškai. Jaunatviškas polėkis ir entuziazmas įkvepia. Jaunam, darbščiam ir tikslą turinčiam turėtų būti visur gerai. O dabar važiuojam į susitikimą su Arūnu Stašaičiu. Jis vyresnės kartos atstovas ir mūsų vairavimo stažas toks pats. Nuo 1984. Trumpai pasikalbėsime degalinėje šalia Amsterdamo uosto. Daug kultūringesni vairuotojai, galiu pasakyti, nes labai praleidžia fūras. Mato, kad truputį siauriau, tai toliau sustos, važiuok. Žodžiu, daug kultūringiau. Kiek aš prisimenu, tai maždaug gal panašiai buvo kokiais 97 metais Anglijai. Irgi buvo labai kultūringa. O čia viena iš kultūringiausių šalių, kiek aš dabar galiu pasakyti, Europoje. Su transporto kontrolieriais neteko, čia jie kaip ir nestabdo mūsų vietiniai reisai, pas mus pažeidimų niekada nebūna. O policija labai maloni, labai padeda, jeigu reikia kažką, tai buvo toks atvejis, užstrigau siauroj gatvėj, nesimato pačiam kaip išvažiuoti. Tai policija ir išėjęs gyventojas pareguliavo, parodė ir išvažiavau ir ačiū laimingai. Labai malonus žmonės. Nežinau, galbūt tik tiem, kurie su olandiškais numeriais važiuoja, aš nežinau tikrai, bet daug yra padėję. Kaip sakiau, buvau irgi įsukęs į gatvę tokią, kad reikia sukti į kairę, iš dešinės gale stovi mašina, nematau, ar prasuksiu ar ne. Iš kairės pusės ženklas, kliūties apvažiavimas. Žmogus sustojo, sako, kas yra, ten sakau, nematau. Gerai, sako, pažiūrėsiu. Nuvėjo pažiūrėti, čia šitoj pusėje tas ženklas man trukdo išvažiuoti. Kitas dviratininkas važiavo, sako, kas yra, sakau, ženklas trukdo. Palauk, padėjo dviratį tą ženklą, palenkė, važiuok, sako, važiuok, pravažiuosi. Matot, visiškai nepažįstami žmonės, visiškai, kaip sakoma, nie prie ko ir, prašau, padeda labai draugiškai. Lygindamas savo vairuotojo karjerą kitose valstybėse, Arūnas Stašaitis mano, kad Olandija jam pats geriausias pasirinkimas. Galbūt kažkas tai ir gali būti geriau, gal lengvesnis fizinis darbas galbūt gali būti, bet moralinis pasitenkinimas, aš nežinau, abejoju, ar raščiau kur geriau. Dėl kolegų, dėl vadybos, tiesiog nežinau, dėl visko, viskas labai gerai. Reikia dienos laisvos, ar susirgai, ar kas. Paskambinsi, pasakysi, prašau, gerai, jokių problemų. Vadyba padės visuomet, jeigu reikia. O šiaip čia gali dirbti ir 6 dienas, arba 4 gali dirbti, arba 5. Žodžiu, pasirink. Aš kada pradėjau dirbti, dirbau vieną savaitę 5 dienas, kitą savaitę 6 dienas, bet truputį sunkoka buvo, ypač pradžiai. Tai pasiėmiau po 2 išeigynės. Prašau, sako, jokių problemų. Po to galbūt šiek tiek darbo sumažėja. Dabar beveik visuomet 3 išeigynės per savaitę, bet pinigai tenkina normaliai ir, žodžiu, nepersidėti. Kaip, yra laiko pailsėti. Jūs dirbate kadencijomis ar jau nuolat gyvenate Olandijoje? Gyvenau, 4 mėnesius dirbau, 3 savaitės buvau namuose, dabar vėl turbūt kokius 4 dirbsiu ir vėl 3 savaitėm namo. Žodžiu, čia nuomojus būtą, kambarį name, One to Drive išnuomavo. Ar nereikia važiuoti naktimis, nes skelbimuose daugiausia siūlo naktinį darbą? Ne, vėliausiai iki 12 nakties, bet tai labai retas atvejis. Vėliausiai gaunasi apie 11 valandą baigti darbą. 11 vakare? Taip, 11 vakare pastavi mašiną ir važiuoji namo, grįžti apie 12 ir maždaug tau visuomet duoda 12 valandų poilsio, maždaug.
Olandai malonūs ir tolerantiški žmonės, vertina profesionalumą, darbštumą, tačiau gudravimo, taisyklių nepaisimo ar tradicijų ignoravimo nemėgsta. Nežinau, aš nesijaučiu čia užsieniečių. Ne, jaučiuosi, kadangi dar nemoku vietinės kalbos. Bendrauju su jais angliškai, bet niekas jokių problemų nedaro dėl to, kad aš užsienietis. Viskas labai maloniai. Vertina pagal profesionalumą? Taip. Ir, nežinau, matytų, kadangi čia iš tikrųjų daug tautybių gyvena Olandijai, tai tikriausiai dėl to jie tolerantiški, taip kad aš visiškai skirtingai negu Vokietija, pavyzdžiui. Vokietija, jeigu tu su vokiškais numeriais dirbi ir nemoki vokiškai, jie žiūri į tave kaip ir, nežinau, kaip į trečiąjį rūkšį kokį. Taip kad čia daug maloniau. Kai pats nevairuoji, viskas atrodo labai paprasta. Gražūs vaizdai, malonūs žmonės, neblogas uždarbis. Bet visa tai toli nuo namų, toli nuo šeimos. Transportas ir logistika yra ypač globalūs verslai, todėl tikėtis sėslumo ar labai gero darbo arčiau namų sunku. Konkurencija tarp vairuotojų didelė, bet kaip vairuojančio ir bet kokio vairuotojo jokiam vežėjui nebereikia. Džiugu, kad kol kas savo gero vardo Olandijoje mūsų tautiečiai vairuotojai nesugadino. I have a really good impression about Lithuanian drivers. They're social. In general, they speak English really well, and the most important, skilled drivers. So we have a really good impression. For us, we always say it's not important where somebody is coming from. So we don't compare Lithuanian drivers with Dutch drivers or with the Polish drivers. For us, it's important that people speak well English or German, or at least that we can communicate with them. That they are skilled drivers and that they have the right attitude. Yeah, we also offer Dutch language courses, but what you see in Holland is when you speak English and you can communicate with everybody. So it's nice when people want to learn Dutch. We also offer them the Dutch language course, but English it's enough. Kaip jaučiamės svečioje šalyje, dažniausiai priklauso tik nuo mūsų pačių. Esame laisvi ieškoti, rinktis ir pasirinkti. Mes parodėme tik vieną galimybę vairuotojams dirbti Olandijoje iš daugelio. Geriausia būna, kai vertinimai pagrįsti nešališką informaciją ir praktinių palyginimų. Kad nepraleistumėte ne vienos mūsų laidos, kviečiu sekti mus Facebook'e. Susiraskite Vairo brolija ir uždėkite patiktuką. Taip pat užsiprenumeruokite Saugaus rato kanalą YouTube'e, paspauskite Saugaus rato ženklą ir tada varpelį. Nepraleisti ne vienos mūsų laidos. Dėkojame už skirtą dėmesį ir laiką. Sėkmės jums visur ir visada.